Be abejo, aišku, džiaugiuosi, kad laimėjome rungtynes, bet ką noriu pasakyti, kad svarbiausia man buvo šiandien pamatyti tą reakciją, kai visą laiką po pralaimėtų rungtynių tu nori matyti komandą agresyviai nusiteikusi, kuri šiandien, aš manau, buvo nuo pirmų sekundžių iki paskutinių buvo agresyvi ir tų kortelių nemažai gavome. Ir šiaip šiandien, manau, to futbolo gal daug ir nebuvo, bet komandos kovojo ne tik vienas prieš kitą, bet ir prieš aikštę, nes kas pirmam kėliny dėjosi, tai jūs matėte tik tai ilgi kamuoliai, autai, dar kažkas, tai ten nežinau, ar viena ar kita komanda padarė ten po 5 perdavimus. Tai toks planas ir buvo, mes tikėjomės, kad tai bus ir tas žaidimas buvo daugiau toksai, daugiau ilgi kamuoliai, kova, presingas ir sakyčiau, ką aš žaidėjom per pertrauką pasakiau, kad matau, kad kokybės nėra nei pas mus, nei pas juos. Standartinės situacijos gali nulemti daug ir šiandien matėm, kad standartinės situacijos, manau, ir nulėmė tą galutinį rezultatą. Nors įmušus vieną ir kitą, jau tas žaidimas buvo, jau irgi gal komanda šiek tiek apsiramino ir su to kamuoliu jau ramiau, nors jisai irgi labai dar šokinėjo, bet stengiame žaisti ir aš manau susikūrėme tikrai tokių įdomių momentų prie varžovų vartų. Antanavičius pirmą kėlinį buvo pakeistas, kokia jo situacija? Aš labai tikiuosi, kad ten nieko rimto nėra, nes paeina, jaučia, užkrito ant kelio ir taip nemalonus tikimas, bet rungtynių tęsti negalėjo, bet aš noriu pagirti Gabrielių, kuris įėjo ir aš manau, kad jisai sužaidė tikrai labai geras rungtynes ir jisai mums daug padėjo, nors turiu pagirti visą komandą, nes sąlygos tikrai buvo labai sudėtingos ir aš manau, čia bet kuri komanda, kuri atvažiuos ir žais, tikrai nebus čia lengva. Aišku, ir Armalas, 2 įvarčiai po standartų, atrodo, visą laiką atsidūrė laiku ir vietoje. Atidirbta? Reikia pagirti mūsų standartų trenerį, kuris atsakingas už tai. Dabar turiu 2. Kai vienas gavo traumą, tai dabar vienas dirba iš namų, kitas atlieka jo darbą treniruotėse. Tai abu ir noriu pagirti. Ir Tadą ir Eriką. Tai tas darbas veltui nepraeina ir duoda vaisių šį sezoną.